Sveiki, šiandien mes papasakosime, kaip pernešti rozetę į kitą vietą, kai jūs norite perdažyti sieną. Štai mes turim vietą, kur iš apatinės rozetės reikia pasiimti maitinimą ir perkelti į viršų. Nuo ko pradedamas visas procesas? Jums prireiks šių įrankių. Pasižiūrėkime. Aš siūlau pasiimti lazerinį nivelyrą, kad labai lygiai pasidaryti liniją. Mašiną, kad galima būtų pjauti štrabos, būtinai pirštinės, tada laido, nes čia be įžeminimo mes neturim, tai paprastą laidą. Būtinai turim turėti pastą, paskui parodysiu kam. Aišku, jungiklius, rozetės ir jungiklius ir būtinai tos dėžutės. Montažinės dėžutės, nuo jų ir prasidės mūsų darbas. Paskui glaistiklės, reikės glaistiklių. Būtinai tokių tvirtinimo elementų mums prireiks, kad mes galėtume pritvirtinti laidą. Tada prireiks gipsinio tinko, būtinai turi būti siurblys, kad kuo mažiau kvėpuoti dulkėm visokiausi sujungimai. Nes mes pajungsim varinį laidą su aliumininiu. O tęsiant vaizdo įrašą, aš parodysiu, su kokiais sujungimais galima sujungti varinį su aliumininiu laidu, o su kurio negalima. Nes dabar užsakovas nupirko štai tokį variantą. Ir galit nusileisti į komentarus ir pakomentuokit, ar jisai tinka sujungti aliumininį laidą su variniu. Tada prireiks grunto ir teptuko. Taigi pradėkime. Žingsnis numeris vienas. Mums reikia patikrinti, ar laidas turi įtampą. Mūsų atveju mes turim štai tokį įrankį ir turim paprastą atsuktuvą su indikatorium, kad galima būtų patikrinti. Mums reikia atjungti elektrą. Eikim tą darbą padaryti. Kai viskas gerai, elektros nėra, mes galim demontuoti šią rozetę. Padarykime tai. O štai čia, kaip jūs galit matyti, labai visai neblogas variantas. Mes turim varinius laidus. Ir viskas puikiai galim ir paprastai sujungti. Turėdami štai tokio vago sujungimą. Mums čia neprireiks jokios pastos ir daugiau nieko. Mes padarysim paprasčiausiai štrabą į viršų ir pajungsim laidus. Dar vienas ir labai svarbus įrankis. Gerai būtų, kad meistras turėtų štai tokį įrankį, kad galėtų patikrinti, ar nėra toje vietoje, kur mes darysim štrabą, štrabosim, ar nėra laidų. Eikim patikrinti. Tai šioje vietoje mes turėsim rozetę ir reikia patikrinti, ar neturėsim mes šio laidų. Viskas gerai. Ir su šiuo įrankiu mes tikrai jau matysim, ar turim laidų, ar ne. Va, šitoje vietoje kažkur tai jau eina laidas, mes matom. Čia jau reikia atsargiai gręžti. Bet šioje vietoje, kur bus laidas, viskas gerai. Va, reikia atkreipti dėmesį, šitoje vietoje yra laidas. Va. Kada mes galim padaryti tokį patikrinimą su šiuo įrankiu? Tai, žinokit, būtinai turi būti visa elektra pilnai įjungta, tada mes galim praeiti. Nes jeigu išjungsim elektrą, šis įrankis paprasčiausiai nepamatys. Jeigu tik tai yra metalas, bet irgi bus tokia visų 100%, kad ten yra laidas ar ne. Nes mes čia turim betoninės sienas ir čia to metalo labai pilna. Tai būtinai elektra turi būti įjungta. Jeigu mes prieš tai su rozetė dar nedarėm kažkokių tai manipuliacijų, patikrinam, pasižiūrim, jeigu yra pištukų, parodom, kur yra mūsų laidas. Jeigu kai mes darėm dabar, atsijungiam elektrą, tada padarėm tos darbus, nuimėm rozetę, padarėm laidų sujungimą ir vėl galim įjungti elektrą tam, kad padaryti patikrinimą. Aš tikiuosi, jūs supratot. O kai darbai padaryti, elektra išjungta, demontuota rozetė, mes galim pjauti kanalą. Pasiimam štai tokį įrankį, būtinai turi būti siurblys, pasiimam akinius, kepūrę ir taip pat reikia ausinių. Nes bus labai daug triukšmo, bet šitą darbą reikia padaryti. Eime dirbti.
Ir vos nepamiršau, kad reikia pasiimti kaukės. Kaukė reikalinga tam, nors ir su siurbliu mes dirbam, bet tos dulkės statybinės jūsgi žinot. Jų remonto metu visur. Tai pasiėmam irgi. Nu, jau kitas reikalas. Norint perkelti rozetę, reikia turėti ir perforatorių. Jeigu ne, jokių problemų nėra, galim nuvažiuoti pasiimti į nuomą. Vienai parai jums tikrai užteks porą rozečių pernešti savo bute. Jeigu mes dabar kalbam apie porą rozečių vienam kambarį, nes mes perdažam vieną kambarį. Karūnėlį, aišku, reikės nupirkti, kainuoja nemažai pinigų. Aš siūlau pradėti nuo skylių grįžimo to proceso, o tada pasidarysim kanalą ir sumontuosim mūsų laidą. Ir užtepsim gipsinių tinkų. Padarau, kad viskas būtų švariai ir kad mūsų dėžutės čia gerai tilptų. Taip, dabar 11 valandą ir reikia ką nors pavalgyti, nors... Reikia ką nors užkasti. Pasinaudokim gulščiukų, kad pasidaryti viską lygiai. Pasinaudojus šią liniją, mes galėsim išpjauti tiesiai lygiai viską. O tada žingsnis numeris 4. Mes viską išgruntuojam ir sumontuojam laidus. Prieš tai praeinam su siurbliu, kad kuo mažiau būtų dulkių. Gerai duodam gero grunto, būtinai gerą grunto pasinaudosim. Štai taip, kad visur būtų drėgna. Kad jokių dulkių čia tikrai nebūtų. O aš siūlau pasidaryti iš karto ir 4. ir 5. Žingsnį, tai išgruntuoti ir patiesti naujus laidus. Pasiimam naują laidą, kart išpjaunam, kiek mum reikia. Aišku, kažkur tai galim palikti čia apie 10 comų viršui ir 10 apačioj. Nereikia palikti viso metro, nes dažniausiai taip elektrikai daro, kad palieka štai tokį laidą ir jisai paskui mums maišasi ir dažyti, ir glaistyti, žodžiu, maišysis. Paliekam, va, 10 comų, kad grinai ištraukti, kad užtektų rozetei. Taip daroma. Ir pjaunam. Štai taip. Aš siūlau pasidaryti, kaip visada, labai gerai kokybiškai. Pasiimam gofrą. O iš žinančių meistrų būtinai pakomentuokit, nes jūs labai, vat iš meistrų, kiek aš matau, jūs labai mėgstat komentuoti, pakomentuokit apačioj, kam reikia tiesti, kam reikia šitą gofrą. Ar tik mes apsaugojam mūsų laidą, ar dar dėl kažkokių tai priežasčių. Štai taip gavosi ir aš siūlau, aišku, užmaišyti kokio gipsinio tinko ir viską sumontuoti. Taip, į mūsų štrabą mes dedam trupučiuką košės, vos, kad mūsų gofra priliptų. Ir iš karto dedam gofrą su mūsų laidu. Štai šioje vietoje, kaip mes matom, labai gerai gavo košę ir tikrai laikysis tvirtai. Daugmaž viskas gerai, mes galim užtaisyti. Pasižiūrim, kad mūsų gofra neišlystų į išorę. Tai labai svarbu. Taip pat sumontuokim ir dėžutę. Irgi prikišam klijų, bet nedaug, nes pas mum viskas čia padaryta labai tiksliai. Svarbiausia, kad irgi neišlystų į išorę.
prisiklyjavus dėžutį, patikrinam su gulščiuku, kad būtų viskas lygiai. Aišku, paklaida gali būti, bet geriau iš karto pasidaryti viską lygiai, kad paskui, kai mes dėsim pačius mechanizmus, kad nekiltų kažkokių tai problemų. Aš turiu šiandien tik tai tokią ilgą gulščiuką, bet nieko baisaus. Man rodo, kad reikia iš kairės pusės trupučiukai, kad nusileistų. Beveik reikia dar. Viskas gerai pagal gulščiuką, užtaisim iki galo ir laukiam džiovimo proceso. Kažkur tai reikia palaukti 24 valandos, kad toliau mes galėtume glaistyti pataisytą vietą. Praėjus 24 valandom mes matom labai gerą rezultatą, viskas išdžiuvo. Ir ką mes dabar turim daryti? Ar galim glaistyti, ar reikia dar kažką tai pasidaryti? Taip, aš siūlyčiau, jeigu mes perdažysim sienas pilnai šioj patalpoje, visų pirma išgruntuokim, tam, aišku, panaudosim gruntą, tą vadinamą primerį, ir šiandien aš užsakiau su spalva. Ir siūlau išgruntuoti, o tada ant viršaus jau viską matysim, visus nelygumus, tos vietos, kur reikia ištaisyti, ir tada pataisysim. Bet niekur neskubam, nes dažniausiai aš milijoną kartų jau kartojau, kad žmonės būna ko greičiau paglaisto ir tą pačią dieną arčiau vakaro jau šviečia ir dažo. Taip daryti negalima, nes glaistui arba šitam gipsiniui tinkui reikia prasėsti, reikia laiko. Tam mes ir vakar va padarėm šitą darbą, palaukėm 24 valandos, kad viskas išdžiūtų, viskas prasėstų. Ir šiandien mes galim gruntuoti, o po gruntavimo darbų glaistysim. O tada rytoj, jau kitą dieną, mes šveisim ir dažysim. Aš vis dėlto nusprendžiau pasiimti šlifavimo įrankį, nes, žinokit, rankom labai ilgas procesas. Ir pradedu dažyti sienas iškart du sluoksnius. Laukiam, kol mūsų sienos išdžius ir iš karto dažom antrą sluoksnį. O jeigu jums prireiks informacijos, kaip teisingai perdažyti sienas, tai žinokite, aprašymuose bus nuoroda į mano vaizdo įrašą. Vaizdo įrašo pavadinimas – darbų eiga perdažant sienas. O žinokit, mylėjai žiūrovai, tai labai svarbu, išdžiuvo pirmas sluoksnis gerai ar ne, nes nuo to priklauso dažų dengiamumas ir jų ilgaamžiškumas. Kai sienos išdažytos, mums reikia sumontuoti į savo vietas rozetės. Tam mums prireiks būtent testerio, vėl tikrinam, jeigu elektra yra, bėgam atjungti, o tada sumontuosim mūsų mechanizmas. Štai taip dabar patikrinam, elektros nėra, galim sudėti mechanizmus. Ir jūs tikriausiai užduosit klausimą, kaip jis, Ruslanai, sumontuoti mūsų rozetės, kad būtų viskas lygiai. Yra du variantai, yra lazerinis nivelyras, vienas iš geriausių. Ir, aišku, toksai paprastas, mažas gulščiukas. Rinkoje yra įvairių gulščiukų, yra ir tik tai vat, maža ta dalis iš viso, kad galima grinai būtų ant viršaus paprasčiausiai uždėti ir pasižiūrėti, patikrinti, ar mūsų rozetė ten kreivai, ar viskas lygiai sumontuota. Čia kaip pavyzdys, turiu tokį, bet dažniausiai visada naudoju štai tokį lazerinį nivelyrą. Dabar pastatom ir pasižiūrim, kaip jie man gavosi sumontuoti šias rozetės. Ir dar vienas dalykas pas mus patalpa, ir čia sienos išdažytos dviem sluoksniais, ir reikia viską padaryti, visą darbą labai atsargiai. O šiaip pagal technologiją mes dažom sieną vieną kartą, tada sumontuojam visus mechanizmus ir dažom antrą sluoksnį. Bet galima ir taip, bet reikia viską labai atsargiai ir toksai darosi krapštus darbas. Eikim, pabaigsim šį darbą. Štai taip sumontavus lazerinį nivelyrą, mes dabar viską labai super aiškiai matom. Aišku, šitą rozetę galima trupučiuką pakelti į viršų, bet kažkas tai didelės tragedijos aš nematau. Dar kitas dalykas, kad mums reikia būtinai užsukti, prisukti varžtus, kad mūsų rozetė tvirtai laikytųsi.
Kad nebūtų tokių dalykų, kad mes traukiam laidą ir kartu traukiam ir rozetę. Kad būtų viskas labai tvirtai. Taip, turi atsistoti viskas idealiai, kaip matom. Kur yra mūsų laidų pajungimas, irgi super stipriai užsispaudžiam, kad būtų mūsų laidas pilnai užspaustas, labai gerai. Štai taip, vat viskas gavosi super. Tada galim sumontuoti ir rėmelį. Dabar pasižiūrėkit, irgi toksai mažas niuansas, jeigu jūs neturit patirties, nereikia imti suktuvo ir su suktuvu sukti. Kodėl? Nes čia ta plasmasinė dalis ir gali paprasčiausiai lūžti. Tai, kad jaustumėt, ar viskas užsukta tvirtai, tai paprasčiausiai galim su paprastu atsuktuvu. Jeigu yra patirtis, tai žinokit, aišku, ir mano žodžių šiandien nereikia. Kad galima ir su suktuvu, bet labai labai atsargiai. Vat jaučiam viskas. Užsisuko tas varžtas. Taip, dabar galim pridėti tokį tą paprastą gulščiuką ir irgi patikrinti, ar viskas gerai. Turbūt matysis, ne? Super, viskas lygiai. Po to, kai mes sumontavom rozetę, yra būtinas dalykas, reikia patikrinti, ar viskas veikia. Aš pasiėmiau, kai visada pakrovėjo nuo mano suktuvo ir kiekvieną rozetę, kiekvieną patikrinam, ar viskas veikia. Mes matom, kad žalias indikatorius šviečia, tai viskas super. Štai ir viskas. Dabar jūs žinot, kaip galima pernešti rozetę sienų perdažymo metu. Jeigu jums patiko šis vaizdo įrašas ir buvo naudingas, būtinai prasinumeruokit šį kanalą, kad nepraleisti dar daugiau įdomesnių vaizdo įrašų. Šiandien su jumis buvau aš, Ruslanas, būtinai prasinumeruokit, uždėkit gerą didelį laiką ir pasimatysime kitam vaizdo įraše. Iki sėkmės!